Dar daugiau užsirėti, dar daugiau užsirėti, man nebėra paso, aš duodu čia pasą, iš čia pasas. Gerai? Darom. Nesvarbu, į kurią pusę eisi, tu turi reaguoti, į kur pasą duoti. Stop. Žiūrėk, tavo užduotis yra išlaikyti jį. Mes nedarėm pratimo tokio, kur tu turi pagauti ir išlaikyti ant nugaros. Tu pagauni jį, pagauni, duok kamuolį. Jis eina čia, tu gaudai, nepaleidi jo, nepaleidi nei akimirkai, visą laiką kontakte, visą laiką spaudimėsi. Nepaleidi jo ir neleidi jam išeiti. Dar sykį. Pasiruošk. Gerai. Gerai, gerai, geras pasas, geras pasas. Dar sykį. Gerai. Čia yra mažas fragmentas iš panaudojimo didelio. Galima taip daryti. Jūs pareinat ant greito, nuo centro, nuo centro. Dviese. Out. Bėk nuo čia. Stop, pakrepšiu. Tu grįžti į gynybą iš čia, ateik čia. Čia atsėjai Petravičius. Važiuom, važiuom, važiuom. Nu, gaudyt kamulį reikėtų geriau. Dabar taip, žiūrėkit. Paprastas dalykas. Jeigu aš ateinu čia, važiuoju. Ateinu čia, ant greito. Iš kur dengėsi? Iš kur dengėsi? Oba, pasas. Arba pasas ten. Arba pasas ten. Gerai. Aš visą laiką, jeigu dirbu su dideliais, arba bet kokį puolimą darau, aš visą laiką rūpinuosi gynybą. Nes jeigu mes darom ne prieš gynybą, tada nesigauno vaizdo pilno. Pilno vaizdo nesigauno. Gerai, gynybai pratimas toks būtų. Stok po krepšiu. Stok po krepšiu. Tik čia. Ne tu, tu. Dėvai. Tu. Stok ten. Stok čia. Stok čia. Gynybai, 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 gynybai. Jūs gynybai. Polimui. Tik čia. Stok čia. Stok čia. Vieni juodi, kiti balti. Vieni juodi, kiti balti. Pratimas dabar gynybai. Šis čia centras, jisai pola. Jisai pola. Jo. Šitam pratime 3 sekundžių taisyklės nėra. Nėra 3 sekundžių taisyklės. Dabar jūs perdavinėt kamuolį, pradžioje iš vidurio negalima įvesti kamuolį čia. Tik tai iš kraštų galima įvesti. Judėjimą žinom. Jo. Čia ball, kalbat gynybai, kalbat visi, jo, kalbat. Važiuoju čia ir taip toliau. Judam. Stop. Pokrepšiu stoju, pokrepšiu. Toks pratimas, pokrepšiu, lygiai pokrepšiu. Gerai. Gerai, važiuojam. Stop. Kaip čia? Kur tu pabėgai? Tu dengės. Užmiršai. Čia kamuolys. Čia kamuolys, viskas tvarkoja. Iš čia perdavimo į vidurį nėra. Čia kamuolys, čia pasas, čia. Ne. Kada mažumoj dengiamės, nuo dviejų žmonių vienas nueina padėti, kitas pasiima du žmonės. Ir eina į pirmą perdavimą. Tu esi į pirmą perdavimą. Tu padedi. Gerai, pokrepšiu stojėk, pokrepšiu. Bo. Центру. Stop. Žiūrėk. Tu įmi du. Neini į kamuolį. Tu įmi du čia. Dar sykį. Žiūrėkit, jeigu pasikamuolys, jūs abudu einat ant jo, lipat ant jo. Čia kamuolys paėjo į vidurį, abudu
ant jo, tu eini pirmą perdavimą. Gerai. Skipping, skipping, skip pass, skip. Kalbėkit, stop. Kalbėkit. Tada nereikės dviem pulti ant vieno. Kalbėkit gynybai. O, žiūrėk, kad jis gauna kamuolį dviese. Ir rėkit. Dar sykį. Dviese. Stop, stop. Čia kamuolys. Čia kamuolys. Dviese čia. Jūs dviese, dviese, kadangi tu čia stovėjai, dviese ant kamuolio. Gerai, dabar galima iš čia duoti į vidurį. Iš visur galima duoti į vidurį. Dabar pats įstokit iš čia pradėkit. Į pirmą pasą ne. Iš pirmą pasą ne. Važiuom. Stop, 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 stop. Kada kamuolys šiuo atveju, jūs nenueinat niekur. Jo nereikia dengti, jūsų mažuma yra, tu čia atsistoji, čia atsistoji, čia užtenka vietos tau klausautui. Arti. Taip. Dviesa! Dviesa čia! Kalbėk! Kalbėk dviesa! Kalbėk! Judam! Neblogai. Tai tokia gynyba būtų pagalbinė gynyba, neturint centro su juo. Dabar pasistatom centrą. Pasistatom centrą. Baltas, pasidaryk. Ne, ateik čia, ateik. Ateik, baltas. Tu neblogai. Viskas tas pats. Viskas tas pats. Viskas tas pats. Gali duoti centrui, kada norit, iš kur norit, galit žaisti. Dabar tik tai toks dalykas yra. Jeigu tu gauni kamuolį, du kamuolį. Gauni kamuolį, gaunant kamuolį, neusok. Geras žaidėjas, geras didelis, gaudydamas kamuolį, įjungia periferinį matymą. Ir mato viską, kas vyksta aplinkį. Nebuvo pas Sabonio trečios akės, buvo periferinis matymas. Jis automatiškai įjungdavo periferinį matymą maksimalų, gaudydamas kamuolį. Dėl to jis matė žaidėjų judėjimą, dar nepalėtis kamuolio. Jungia periferinį matymą. Gerai, dabar žiūrit. Gauni kamuolį čia. Ką darai, tu ateini, ne? Ateini, kas dengia mane? Du driblingai atgal. Pasas, žiūrėk. Kada aš gaunu kamuolį ir nuo tavęs nueina žmogus į kampą. Dėl ko į kampą? Padidinti atstumą gynybai. Didesnis atstumas tarp perdavimų. Kamuolys laksto perdavimų greitai, bet gynėjas taip nespėja. Reikia išnaudoti tą momentą. Gerai, dar sėkiai. Važiuom. Kalbam. Stop! Hei, tu šitaip giniesi? Žinai, ką tu darėjai, tu čia plaukiai. Ateik jį. Važiuom. Stop. Ne. Du kamuolį. Aš matau, kad pas manęs eina du žmonės. Eini į kampą. Alo, tu treniruotėjai? Rankas nuleis. Žiūrėk, kai treneris kalba, gerai? Kada kamuolys čia ateina, nu tavis gynėjas nuėjo iki kampą. Gausi pasą. Gerai? Jūs dviesi ant manęs, aš duodu pasą į kampą. Arba čia duodu pasą. Gynybos skaitimas. Atpažink ir nubaus. Vadinasi. Recognize and punish. Važiuom. Stop. Žiūrėkit. Va kamuolį. Tu netreniruoti esi, tu kažkoks kitoks esi, man nežinau. Man nepatiktų. Žiūrėkit, jeigu tokia situacija yra,
Jeigu tokia situacija yra, dengis, tu nebijok prisilėsti prie jo. Žiūrėkit, pirmas dalykas. Baudos aikštelė, vienas ir tas turi gaudyti žmogų. Kuris pirmas sugalvoja ir kuris pirmas pagauna žmogų, tas turi geresnę situaciją. Jeigu jis taip stovi, eik į jį, visada takok į jį ir užsiimk gerą poziciją ir netidok jos. Gerai? Ir jeigu tu gauni tokią poziciją, va šičia, tu gauni tokią poziciją ir nepaduodi paso čia, tada geras ir piktas treneris, žinai, ką padarys su tavim? Mes turėjom Leiko, buvo Leicester Lions, buvo Kemzūra, bet kuris, va šitokį padėtinį nepadavęs kamulį, eidavo ant suolo iš karto. Žiūrėjom. Stop. Bakam. Žinau, kas negerai dabar yra. Kas negerai yra? Negerai yra tai, kad jie daro labai greitai, stengiasi labai greitai daryti, manydami, kad kuo greičiau daro, to geriau kažkam tai yra. Pirmiausia, pažinkit ir įvertinkit. Aš nieko neturėsiu prieš, jeigu jūs pirmiausia priversit gerbti save, savo metimą gerbti. Pirmiausia, pažiūrėkite į krepšį ir pažiūrėkite į didelį. Gerai? Pažiūrėkite į didelį. Dėk iš priekį. Gerai, pasas čia. Važiuom. Lopes. Pauzę padarykit, įvertinkit ir paduokit pasą, neskubėkit. Gerai, važiuom. Stop. Tu turi žimtą prie... Gerai, aš čia pabūsiu. Gerai, važiuom. Šeis. Stop. Visada gynybai sukelsit pavojų tada, kada jeigu gaunat iš vienos pusės, duokit į kitą pusę, nes yra gynybai labai sunku persiorientuoti. Jeigu jūs į vieną pusę žaidžiat, nuo vidurio į kraštą, į tą patį kraštą, labai palengvina darbo gynybai. Gavai iš ten pasą. Dėkis iš priekio. Pasas čia. Čia pasas. Pasas. Stop. Neduok rankas. Driblingas atgal. Išlošk erdvės ir paduok pasą tada. Ką daryti čia, dar tešti mes? Atmes čia kamulį. Skaiti gynybą. Tas, kuris šiai vedė kamulį, to kamulį. Gerai, aš įvedžiau kamulį. Žiūrėkit, ką aš darau, žiūrėkit. Čia pasas, skip pasas. Kiek laiko liko dar? Pusę valandos? Ar norit per centro judesius? Per centro judesius, kad pereičiau? Gerai. Principe, šitokia idėja yra. Sylą naudoti, tas išsireiškimas vadinasi sylintis. Tie žaidėjai yra nepripratę dar pirmą kartą. Aš turiu keletą vaikų iš Šilutės, kurie tikrai gerai parodytų, kaip šitas darosi pratimas. Jie daro pirmą kartą, tai man sunkiau yra. Bet idėja man svarbiausia, kad jūs supratot, ką aš turėjau omeny. Marius, supratot? Jo? Viskas gerai? Aloizas? Gerai, set, visai. Ką? Jo, taip iš tikrųjų. Gerai. Ateik mano demo. Nu mano demo pradėkime. Ne, tu ne. Tu vėliau būsi. Gerai? Pirmas judesys yra tokia Mike and serija. Neustok, pastraukit dabar gynėjai. Pastraukit gynėjai, nereikia dabar. Yra Mike and serija tokia. Mike and serija labai tinka ketvirtiem numeriam, kurie turi metimuką. Lengvi yra ir gerai apeina žmonės. Mike and serija atrodo šitaip. Užsiimu padėti teisingoje vietoje. Nedenk manęs. Duodu kamulį, atsidengiu, pasižiūrėjau į krepšį. Galiu mesti. Denk manęs čia. Šitaip aš išlošiu distancijos jau. Aš jau rodo, kad mesiu. Gerai, aš ir galiu mesti. Ir metu, ir mes. Pirmas judesys, metimas. Pava.
Stop, ką darai po metimo? Žiūrėkit, yra momentas toksai. Nežinau, ar jis patiks jums ar ne. Aš visuose pratimuose stengiuosi, kad žaidėjai eitų ant lentos. Nu, ir aš tiesiog žinau, kad tai yra viena iš silpnybių Lietuvos krepšinio. Šitą dalyką reikia dėti iš mažens. Metimui dirbat, po metimo, žaidėjas turi lipti ant lentos. Yra dar sėkiai. Eini ant lentos, nusimė kamulį. Gerai, sekantis didelis. Ok. Eiti ant lentos. Labai lietai tu čia darai viską. Neblogai, lipam. Gerai, sekantis. Duodu kamulį, gaunu kamulį, kilst. Judėk ant manęs. Opa, užbaigiu. Supratai? Didesniais žingsniais. Išmetimas pečiu į krepšį. Sekantis, ruoškis. Siauros kojas metimo metu. Išmetė į kamulį tokiam kojam. Siaurai. Visą laiką platus. Atsimink, baudos aikštelė. Karo zonai. Stop, nusileidžiam. Nusileidžiam ant tokių kojų. Kodėl nusileisti ant tokių kojų reikia? Dažnai žaidėjai išmeta ir tokie palieka. Nusileisti ant abiejų kojų, kad traumas negautumėt ir kad būtumėt pasiruošę sekančiam judesiui. Žinu. Stop. Viskas tas pats. Up and under. Up and under. Būk platus, alkūnės. Stop. Pirmiausia, užbaik judesi. Neskubėk, Maikė, up and under daryti. Dabar parodai čia, kad kilsi. Dabar persikeli. Aba, išėj išmeti. Nereikia du kartus persitikti koją. Vieną kartą koją persitikti. Ne du. Dar sėkiai. Metimo metu tavo ranka kita ką darė? Buvo tokia. Sekantis. Neblogai. Sekantis. Greičiau. Labai lėtai. Tu turi po krepšiu atsidurti. Dėmesio, po krepšiu atsidurti turi. Vienas driblingas po krepšiu. Ne čia, kur tu buvai. Po krepšiu. Gerai, dabar padarysi man. Gauni kamulį. Oba. Vienas, du. Opa, ir užbaigi. Jo, vienas feikas atgal. Viskas tas pats. Iš toli labai darot. Žiūrėkit. Niekas nedengia jūsų. Iš pokrepšio meskite. Iš pokrepšio. Gerai. Jūs turite siekti išmesti iš pokrepšio visada. Gerai. Dar sėkiai. Labai trumpas judesys turi būti. Labai trumpas judesys ir užbaigiu. Pečiu į krepšį. Sekantis. Oi, koks driblikas aukštas. Stop. Kaip užbaigė? Žiūrėk, tu jau mano limitą baigėjai. Jau tu šitaip mėtai man visą vakarą šitaip išmėti. Vietoj to, kad aš tavo aiškinu šį čia. Stok ir pastavėk. Jūs dviese darot. Nu, neukliužo. Nenatūralus judesys. Sekantis. Dar sėkiai. Gerai. Toliau. Darai, gauni kamulį. Vienas, du, trys. Neblogai visai. Po metimo nusileisk. Šiandien sulenktų kojų. Žiūrėk. Įmesk iš pokrepšio.
Jūs be gynybos darot. Turite mesti. Dar sėkiu. Gerai. Toliau. Gaunu kamulį. Opa. Tam. Opa. Užbaigiu. Vienu iš tos pusės. Stok greitai. Toj pusėje tas pats. Su kairia ranka varaisi, su dešinė rodai. Jo. Su dešinė. Čia pa. Opa. Ir užbaigiu. Neblogai, pabaik, sekantis. Stop. Žiūrėk. Kiek tu metų? 17 metų. Žiūrėk, žmogau, aš atsiduriu čia po krepšiu, žiūrėk. Po krepšiu aš atsiduriu. Aš bijau pasakyti, kiek man metų. Sukuosi, aš po krepšiu esu. Tu randi, tu išėmėti krepšiu. Išmesk vėl taip pat. Ne taip, bet šitaip išmesk. Visą laiką išlaikyk kitą kampą. Kas bebūtų. Dar sėkia. Į krepšį stumk. Kada rodai, rodyk į krepšį, stumk į krepšį. Čia yra Hakimo judesys, jį Matejūnas yra paėmęs. Iš Hakimo. Gerai. Stop! Kur tavo rankos? Dar sėkia gražiai. Kur tavo rankos? Taip. Gerai. Ok. Dabar spin bull. Gaunu kamulį. Žiūrėkit. Baba. Ok. Nereikia šoliukų nereikia. Vienas judesys, pažiūrėk, du kamulį. Vieną paprastą judesį darot. Sukatės, driblingas, kairė, dešinė. Viskas. Dešinė, kairė. Stop. Ką tu darai blogai? Tu išmetėjai šitaip. O kaip aš išmečiau? Neatsimeni? Žiūrėk, kaip aš išmetu. Matai? Vėl tą patį petį aš kišu varžovui į veidą. Tą patį petį. Vėl strakalioji, sekantis. Ok. Tu kamulį. Toj pusėj. Tas pats spin, tik su judesiu į... Denk mane. Tas pats spin... Tu leidi mane vidurį? Leidi vidurį. Tas pats spin, tik su kairia ranka. Žiūrėkit, pastrauk. Dešinė, per kairę ranką dabar. Išmėtų, padaryk. Ne. Tu sukiesi lyg kaip spinė, tas pats. Dar sėkiu rodau, žiūrėk. Vienas, du, opa. Sorry. Stop. Dar sėkiu. Taip, eini. Jo. Dar sėkiu. Gerai, per dešinį. Sukis. Suk ant kairės rankos perink driblingą. Dešinė, kairė. Jo, tik tai tau judesys nesigauna natūraliai. Tu turi griūti, ir užbaigti. Dar. Žiūrėk, esmė yra tame, kad tu varaisi į vidurį. Nebijok toli nuo krepšio nueiti. Nebijok, denk mane, du kamulį. Denk mane. Nebijok čia eiti. Opa, čia užbaigė. Ne, nekelk dešinės kojos.
Kaip ir viskas. Kaip ir viskas. Žiūrėkit, aš net nebejoju, kad jūs žinot šitos dalykus. Net nebejoju, bet yra vienas niuansas. Vienas niuansas, žinojimas yra gerai, bet dar geriau yra mokėjimas perteikti žaidėjams. Ir kad išgauti, priversti žaidėjus daryti taip, kaip jūs norite, čia jau yra kitas etapas. Susikaupkite su tuo, nes aš net nebejoju, kad jūs visus tos dalykus žinot. Ir šiaip, nebijokit nežinoti. Bijokit viską žinoti. Rinkitės, ginčikitės. Kartais, jeigu reikia, ir susimuškit, bet... Vardan Lietuvos krepšinio. Ačiū iš dėmesį. Ne viena dėjimo centras, ne viena kona. Žiūrėkit. Aš dėjimo... Taip, palaukit. Jūs norite, kad aš per vieną treniruočią perduočiau aistrą? Čia man reikia mažiausiai trijų treniruočių. Jau kažkas turėjo perduočių. Jie dar nesuprato, kas su jais dirbo. Jie nesuprato, kur papuolė. Viskas gerai. Paplojim jiems.